Penktadienio rytą Kalvarijų gatvėje netoli sankirtos su Konstitucijos prospektu įvyko avarija, kurios metu stipriai apgadinti automobiliai. Vaizdais iš eismo įvykio vietos pasidalijo LRytas TV žiūrovas Danila. Po smūgio priešpriešinėje eismo juostoje atsidūrė Renault Clio. Tuo metu kitoje eismo juostoje užšokęs ant šaligatvio stovėjo prabangus visureigis Maserati Levante. Panašu, kad prabangi mašina gavo smūgį į šoną, dėl to atskriejo į bortelį ir jį trenkėsi. Po smūgio į pastarą į Maserati išlūžo galinis ratas, į eismo įvykio vietą atvyko greitosios pagalbos automobilis ir keletas policijos ekipažų.